Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Labai gražus šios dainos intro, kuris tęsiasi ir dainuojant dainą. Galima jį groti, galima pereiti ir per paprastus akordus. Bet pirmiausia, pasižiūrėkime, kaip tas intro. Reiškia C akordas. Taip pat grojamas. Bosas eina 1, 2, 3, 4. Grojama pakankamai greitai. Toliau F akordas. Ir ant pirmos stygos mažiukas pirštas. Čia pakankamai nepatogu, jeigu laikyti F akordą ir su to mažiukų pirštų šokinėti. Galima, jeigu grojant tik atskirus garsus, groti, ne įmant pilną akordą, bet įmant tik pirmus garsus. Kaip matėte, prispaudžiau šeštą stygą pirmų pirštų, antrą antrų. Ir išvengiau bare. Bet paskui paaiškinsiu, kodėl galima ir naudinga pasimokyti ir su bare. Mažiukas pirštas turi darbo šokinėdamas antros stygos į pirmą. Kaip girdėjote, aš čia dažniausiai darau legato. Mūsų pirštų, kad čia irgi legato, nes greitam tempė yra sunkiau ir netaip gražiai skamba. Toliau tas pats motyvas su C akordu. Laikau C akordą ir vėl dirba tik mažiukas pirštas. Ir paskutinis taktas šiek tiek keistokas, bet ir tuo įdomus, kad neįmama iš karto į G akordą, bet pusę takto C, o pusę G. Ir G. Taigi gėjimu su trečiu pirštu, ne kaip įprasti su antru, nes nepasiekčiau vienetuko. Taip man patogiau. Taigi toks intro, kuris tęsiasi ir dainuojant. Kada dainuoju, šiek tiek mažai jau du garsus turėt, nori įsigirdėti akordą. Todėl grodamas akordą, užgaudamas, grojamas melodinės natas, aš užgaunu ne per vieną stygą, bet per kelias, dvi, trys stygas. Judesys gana nelengvas, kadangi bosas konkretus vienas, o su pirštu jį užgaunam kelias stygas. Ir šiuo atveju man jau reikia F akordo, kad galėčiau turėti pridedamus garsus. Taigi su pirštu užgaunu ne po vieną stygą, po kelias. Taip pat su G. Galima daryti viską paprasčiau, jeigu jums norisi sugroti šitą dainą ir visą šitą intro ir apgrojimą sudėtingiau pagroti, galite groti paprasčiausiais akordais. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje.
aš naudosiu tokį ritmą. Tam, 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 kaip matote, C akordas ir G dalinasi per pusę. Jeigu čia pilnas pragrojimas. Priedainis dainuojamas labai paprastai, kaip man tik prabraukiau kortą. Bet šitoj vietoj įsiklausykite į dainavimą, į akordus, nes kartais reikia pajaus, kurio metu perbraukti. Nevardinsiu, dabar nedėliosiu taktais, nebent jeigu labai bus neaišku ir užduosite klausimų, pabandykite klausyti, to pačiu lavinsite klausą. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Knyga besimokantiems groti gitarą.